जय गोपीजनवल्लभा गिरिवरदारी जय गिरिवरदारी जय यशोदनन्दन व्रज जनरञ्जन यशोदनन्दन व्रज जनरञ्जन यमुनतीरावनचारी यमुनतीरावनचारी जय राधा माधवा कुंज बिहारी हरि जय गोपीजनवल्लभा गिरिवरदारी जय यशोदनन्दन व्रज जनरञ्जन यमुनतीरावनचारी हरि हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम राम हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा श्रील प्रभुपदा प्रभुपदा जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद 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 जय जय प्रभुपाद ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः. You recite the full prayers or it's after in the end? Yeah. So we are reading from Bhagavatam, chapter
Canto 11, chapter 4, text 11. Taigi šiandien skaitome Šrimad Bhagavatam 11 giesmę, 4 skyrių, 11 tekstą. The verse, we will chant the verse now. Shutritri kala gunamaruta jaiva shainan. Asman apara jaladin atritya kechit. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Majjanti duschara tapascha vritotrasjanti. Shutritrikala guna maruta jaiva shaishnan. Asman apara jaladin atitirtya kechit. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Majjanti duschara tapascha vritotrasjanti. Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Asmanapara jaladina titirya kechit. Krodasya yanti vifalasya vasampadegor. Majjanti duschara tapascha vritostrajanti. Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Kala gunamaruta jaiva shaishnan. Asmanapara jaladin atitirya kechit. Asmanapara jaladin atitirya kechit. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Krodasya yanti vifalasya vasampadegor. Majjanti duschara tapascha vritotrijanti. Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Asmanapara jaladin atitirya kechit. Asmanapara jaladin atitirya kechit. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Majjanti duschara tapascha vritotrijanti. Majjanti duschara tapascha vritotrijanti. Mataji, somebody want to try? Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Asmanapara jaladin atitirya kechit. Asmanapara jaladin atitirya kechit. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Majjanti duschara tapascha vritotrijanti. Majjanti duschara tapascha Vritotrajanti. Shutritrikala gunamaruta jaiva shaishnan. Asmanapara jaladin atitirya kechit. Krodasya yanti vifalasya vasham padegor. Majjanti duschara tapascha vritotrajanti. Kshut, hunger. Alkis. Alkio. Trit, Trit. thirst. Troškulio. Trikala guna. Trikala guna. 3 laiko fazių tarpsnių. Apraiškų. Kaitra, šaltis, lietus ir taip toliau. Maruta. Maruta. Vėjo.
Jaiva, džaiva, liežuvio malonumų, Shaishnan, šeišnan ir lyties organų, Asman, asman, mus visose šiose formose, Apara, apara, beribius, Jaladin, dželadin, vandenynus, Atitirya, atityrija, perplaukia, Kechit, kečit, kai kurie žmonės, Krodasya, rodasija, pykčio, Yanti, janti, patenka, Vifalasya, vifalasija, bevaisio, Vasam, vasam, veikiami, Pade, padėję, pėdos įspaudę, Goho, go, karvės, Majjanti, madžanti, paskęsta, Dushchara, duščara, sunkiai įvykdoma, Tapaha, tapaha, asketiškumą, Cha, čia ir Vrita, vrita, neturintis gero tikslo, Utsrajanti. utstridžianti, paleidžia vėjais. You can read the translation in Purple. Vertimas ir komentaras Šilos Prabhupados mokinių. Kai kurie žmonės griežtai tramdo kūną ir įstengia pasipriešinti mūsų įtakai, kuri yra tarsi beribis vandenynas su nepaliaujamai besiritančiomis alkio, troškulio, karščio, šalčio bangomis. Taip pat kitais laiko sukeltais reiškiniais, tokiais kaip jausmų audros ir liežuvio bei lyties organų alkis. Tačiau net vargais negalais įveikia juslinių malonumų vandenyną, jie kvailai prigeria viršelio pėdsakę telkšančioje balutėje, kai juos užvaldo beprasmis pyktis. Taip jie vėjais paleidžia visus griežtų asketizmų pelnytus laimėjimus. Komentaras. Atsidavimo tarnystės aukščiausiam viešpačiui nepripažįstantys žmonės gali būti suskirstyti į dvi kategorijas. Viena jų priklauso siekiantieji juslinių malonumų. Jie bejėgiai prieš pusdievių ginklų arsenalą, alkį, troškulį, lytinį troškimą, nostalgiją ir tuščius lūkesčius. Pusdieviai patys siunčia šiems materialiojo pasaulio blizgesio apakintiems, kvailiems, materialistams juslinius malonumus ir lengvai juos valdo. Tačiau žmonės, kurie siekia pažaboti materialių juslių troškimus ir ištrūkti iš pusdievių rankų, nenusilenkdami aukščiausiam Dievo asmenį, pasak Šidaro Svamio, yra dar kvailesni. Net jei griežta asketizmo praktika padės jiems įveikti materialių juslinių malonumų vandenyną, bet tarnystės viešpačio juos galiausiai pražudys pyktis arba, pratęsiant posmo alegoriją, jie prigers drumzlinoje pykčio baloje. Materialus kūno tramdymas neišvalo širdies. Žmogui gali pakakti ryžto pažaboti juslės, tačiau materialūs troškimai jo širdyje niekur neišnyksta, o jų išdava krotha pyktis. Mums teko susidurti su dirbtinai kūną tramdančiais ir juslės užgniaužiančiais asketais. Taip pikti ir pagiežingi žmonės, kadangi jie nepuoselėja aukščiausiojo viešpačių jokių jausmų, jiems neprieinamas nei galutinis įsivadavimas, nei jusliniai malonumai. Jie tesugeba pykti, svaidytis prakeiksmais ir didžiuotis savo tuščiais laimėjimais, taip jie vėjais paleidžia sunkiai pasiektus rezultatus. Sakoma, kad prakeikęs kitą būtybę, jogas praranda įgytas mistinės galias. Pyktis ne tik užkerta kelią į išsivadavimą bei atima juslinių malonumų galimybę, bet ir sunaikina visus materialios atgailos ir askezės rezultatus. Iš pykčio nėra jokios naudos, kaip iš drumzlino vandens karvės pėdsake. Net didieji jogai, kuriems pavyko įveikti juslinių malonumų vandenyną, galų gale prigeria pykčio baloje, jei jie nepažadino savyje meilės aukščiausiam viešpačiui. Pusdieviai posme pripažįsta, kad viešpaties bhaktai įveikia visas materialios būties negandas. Tačiau vadinamieji jogai, kuriems atsidavimo tarnystė viešpačiui niekiek nerūpi, tokio rezultato nepasiekia. I'll read the translation.
in English, some men practice severe penances to cross beyond our influence, which is like an immeasurable ocean with endless waves of hunger, thirst, heat, cold, and the other conditions brought about by the passing of time, such as the sensuous wind and the urges of the tongue and sex organs. Nevertheless, although crossing this ocean of sense gratification through severe penances, such persons foolishly drown in a cow's hoof print when conquered by useless anger. Thus, they exhaust the benefit of their difficult austerities in vain. Dar kartą paskaitysime teksto vertimą. Kai kurie žmonės griežtai tramdo kūną ir įstengia pasipriešinti mūsų įtakai, kuri yra tarsi beribis vandenynas su nepaliaujamai besiritančiomis alkio, troškulio, karščio, šalčio bangomis, taip pat kitais laiko sukeltais reiškiniais, tokiais kaip jausmų audros ir jį liežuvė bei lyties organų alkis. Tačiau net vargais negalais įveikia juslinių malonumų vandenyną, jie kvailai prigeria atveršelio pėdsakę telkšančioje balutėje, kai juos užtemdo beprasmis pyktis, kai juos užvaldo beprasmis pyktis. Taip jie vėjais paleidžia visus griežtų asketizmų pelnytus laimėjimus. Om Agyanatimirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurunmilitam Mena Tasmai Shri Guruve Namaha. Shri Chaitanya Manobhishtam Shtapitam Mena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam. Vandeham Shri Guru Shri Utapadakamalam Shri Gurun Vaishnavamsha Shri Rupam Sagarjatam Sahagana Raghunatanvitam Tamsajivam Sadvaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakanvitamsha. He Krishna Karuna Sindho Deenabandho Jagatpate Gopesa Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Haripriye Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namahom Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swamin Iti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarine. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shrivas Adi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna everyone. I'm greatly honored to be addressing you all. Aš esu labai pagerbtas, galėdamasis kreiptis į visus jūs. And I'm also extremely grateful to all the Vaishnavas here. Ir aš labai esu dėkingas visiems Vaishnavams esantiems čia. When I was asked to speak, I was thinking actually I'm not qualified to address such elevated Vaishnavas here. Ir kai manęs paprašė paskaityti Bhagavatam paskaitą, aš pagalvojau, kad aš nesu toks išaukštintas, kad galėčiau pamokslauti čia esantiems Vaishnavams. And on top of that, I've taken the audacity to sit on Vyasasthan in front of Srila Prabhupada and all the Vaishnavas. Bet aš įgijau savyje jėgos ir ryžto atsisėsti į Vyasasaną ir kalbėti Vaishnavams ir Srilai Prabhupadai. But I have two reasons that I've accepted to do this. Bet aš tai padariau dėl dviejų priežasčių. One is for the pleasure of Vaishnavas. Pirma priežastis yra dėl Vaishnavų patenkinimo, dėl jų malonumo. And second is for my own purification. Ir antra priežastis, kad aš pats apsivalyčiau. So please forgive me in case I speak something which is not acceptable to you. Prašau atleisti man, jeigu aš kalbėsiu tai, kas jums yra nepriimtina. But I will speak anyway. Bet aš vis tiek pakalbėsiu. Haribo. There are two points. One is Mahaprabhu is giving instruction to anybody born in Bharatvarsh to speak about Krishna and to preach about Krishna. Ir Mahaprabhu duoda nurodymus kalbėti visiems apie Krishną gimusiems Bharata Varšoje. And also in Bhagavatam in the 3rd canto, Maitreya Rishi feels himself not qualified because the Lord's qualities are unlimited to even start to talk about it. Ir trečioje Šrimad Bhagavatam giesmėje Maitreya Rišis jis nesijaučia būti kvalifikuotams
kvalifikuotų, nes viešpaties savybės yra beribės ir jas neįmanoma visas papasakoti apie jas. But Maitreya Rishi says, but I will still speak because otherwise the capacity of speaking or the power of speaking given by the Lord will become unchaste. Bet Maitreya Rishis sako, kad aš vis tiek kalbėsiu, nes kalbėjimo galia tada taps unchaste. Not chaste, chastity. Nebus sutepta tada. Yeah, so that's the reason I am speaking, because the Lord has given the power to speak, and anybody, all of us here, whenever we are given opportunity to speak, we need to speak about Krishna. Ir mums tą galimybę kalbėti apie Krišną duoda pats viešpats, todėl jeigu mes turime net menkiausią galimybę kalbėti apie Krišną, mes turime apie tai kalbėti. Okay, so this verse, it is text 11 from chapter 4. So in canto 11. Taigi mes skaitome 11 giesmės 4 skyriaus 11 tekstą. So you all know roughly Srimad Bhagavatam has 12 cantos, 18,000 verses. Ir jūs žinote taip, kad apibendrinant, kad Srimad Bhagavatam turi 12 giesmių ir yra 18,000 šlokų joje. Yeah, and in the second canto, last chapter, 10th chapter, the first or second verse, it speaks about the primary 10 topics of Srimad Bhagavatam. Ir antros giesmės 10 skyriaus pirmi 2 tekstai kalba apie 10 Srimad Bhagavatam temų. The verse goes like Artha Sargo Visargascha Sthanam Poshanam, that verse. The 10 topics are addressed, and the predominant content of 11th canto is Mukti. Ir 11 giesmės pagrindinė tema yra išsivadavimas arba mukti. And at the end, the 10th canto was all about Krishna Lila and the pastimes of Krishna. That was Ashraya, shelter, the supreme shelter. Ir 10 giesmė tai buvo Krišnos ir jo atsidavusių žaidimai Krishna Lila, ir ji pagrindė aptarė temą Ashraya arba prieglobsčio priėmimas. So at the end of 10th canto, after speaking about the pastimes of Krishna, Sukadev Goswami is telling Parikshit Maharaj that Krishna has departed, and because of the curse of the Brahmanas, the Yadu dynasty would be annihilated. Ir 10 Srimad Bhagavatam giesmės pabaigoje Šukadeva Gosvami sako Parikšitui Maharadžai, kad Krishna paliko šį pasaulį ir Jadų dinastija buvo prakeikta Brahmanų. So Parikshit Maharaj is curious. He is asking why was the Yadus cursed? They are supposed to be devotees of Krishna. Ir Parikshita Maharadžas jam buvo įdomu sužinoti, kodėlgi Jadų dinastija, kuri buvo Krišnos atsidavę, buvo prakeikti. And so he is asking to please tell me what happened. Ir jis klausė, prašau papasakok, kas atsitiko. And with that background, the 11th canto starts. Ir nuo būtent šitos temos ir prasideda 11 giesmė. So the first chapter, so this pastime of Krishna's and the Yadu's disappearance is called Maushalya Lila. Ir Krišnos ir Jadų dinastijos pasitraukimo lila vadinasi Maušala lila. Maushalya means iron club. Maušala reiškia geležinę kuoką. And iron club because one of the sons of Krishna, Shamba, they were organizing in the family or the home of Vasudeva, great saints including Narada Muni had come. Ir vienas iš Krišnos sūnų Šamba, jie savo namuose, reiškia, į jų namus buvo atvykę Narada Muni ir kiti šventieji. At that time, all the children or the family members of Yadu, they disguised Shamba with, like just dressed like a woman, and they kept like whatever you can, just like covering like a child, and they went and asked the sadhus who were performing yajna, just like a mockery or fun of them, and asked, can you tell me whether this women will beget a boy or a girl? Ir Jadų dinastijos vaikai, jie perengė Šambą į moterį ir
jie, reiškia, perengė į moterį ir parodė, kad jinai kaip ir būtų nėščia, ir tada nuėjo pas išminčius ir paklausė jų, ar galite su tokiu pajuokavimu, ir paklausė jų, ar galite mums atsakyti, ar pas ją gims mergaitė ar berniukas. But the sadhus, out of their potency, they could understand that they are trying to make fun of them, and they immediately, out of anger, they cursed that you will give birth to an iron club. Ir sadhu, jie suprasdami tai, kad iš jų norėta pasišaipyti, jie iš pykčio juos prakeikė ir pasakė, kad šiai moteriai gims, reiškia, toks geležinis vėzdas. And that iron club will also become the reason for devastation of your dynasty. Ir šis vėzdas jis taps jūsų dinastijos sunaikinimo priežastimi. So there are 31 chapters in this canto, 11th canto. Ir 11 giesmė sudaro 31 skyrius. The first chapter gives the background or the overview of this disappearance, Maušala Lila. Ir pirmas skyrius aprašo Maušala Lilą trumpai. And last chapter 30 and 31 are detailed explanation of what really happened. 30 ir 31 skyrius šios giesmės šią lilą aprašo jau plačiai. And now we are in chapter 2 to 5. This is a conversation between Vasudev and Narada Muni, and sub conversation between Nimi Maharaj and Navayogendras. Ir nuo 2 iki 5 skyriaus šios giesmės yra pokalbis tarp Narados Munio ir Vasudevos, ir toks antrinis pokalbis, tai yra Narada Munis pasakoja Vasudevą istoriją apie Maharadžą Nimio pokalbį su 9 Navayogendrais. And I will come back to why this conversation took about. Before that, chapter 6 onwards to 29 is basically Uddhava Gita. Ir nuo 7 onwards. 6 is basically the introduction with the Devatas, and 7 to 29 is Uddhava Gita. Ir nuo 7 iki 29 skyriaus yra pati Uddhava Gita yra prašyta. So this is the overall canto 11. Tai yra visa tokia trumpa 11 giesmės apžvalga. And it's one of the most philosophically detailed cantos. Ir tai yra ši giesmė yra viena iš labiausiai filosofiška. So after the Yadus the curse happened, there were a lot of internal reasons why that curse happened and a lot of external reasons. Ir kai Jadų dinastija buvo prakeikta, buvo labai daug tiek vidinių, tiek išorinių to priežasčių. After the Kurukshetra war was finished, the burden of the world was relieved, but Krishna still felt there was one more burden, which was the burden of the Yadus. Ir po Kurukshetros mūšio žemės našta buvo sumažinta, bet Krishna dar jautė vieną naštą, tai yra Jadų dinastijos naštą. And why would the Yadus be a burden? They are devotees of Krishna, but they were not burden of miscreants, but they were burden of love. Ir Jadų, nors ir buvo Krišnos atsidavę, jie turėjo tą meilės naštą. Burden of love, because Krishna has decided to withdraw his pastimes, and all these devotees are extremely attached to Krishna, and they would not be able to tolerate the pain of Krishna's separation. Ir Krishna preiškė šios žaidimus, nes Jadų dinastijos, reiškia, nariai buvo Krishnos atsidavę ir jie negalėtų iškęsti tą išsiskyrimą su Krishna. But at the same time, not all the devotees in Dwaraka were pure devotees of Krishna. Bet tuo pačiu metu ne visi atsidavę Dvarakui buvo tyri atsidavę. There were associates of Dwaraka who had descended, but there were also demigods who had come to take part in the pastime of Dwaraka, and there were also souls out of their sadhana siddhis who had taken birth in Dwaraka.
Taip pat Dvarakui buvo, reiškia, nusileido pusdieviai, kurie padėjo Krišnos žaidimuose, ir tai buvo taip pat sadhana siddhiai, kurie taip pat buvo, dalyvavo Krišnos Dvarako žaidimuose. But sometimes, as we do normally also within Vaishnava association, familiarity breeds contempt. Ir mes žinom, kad familiarumas, jisai ir bendraujant su Vaišnavais, familiarumas sukelia tokią panieką. And if we are not careful, we will start acting whimsically and out of disrespect. Ir jeigu mes nebūsime atsargos, mes labai atsainiai elgsimės ir nepagarbiai elgsimės, ir tai sukels tokią nepagarbą kitam. So Krishna cannot take everybody back home to Dwarka. Bet Krishna negali visų susigrąžinti į Dvaraką. So he arranged this pastime where there was cursing and counter cursing, and ultimately the Yadus annihilated by killing each other. Ir Krishnas organizavo tą žaidimą, kuris buvo, reiškia, tas prakeikimas ir prakeikimo nuėmimas ir jadų dinastijos sugrąžinimą. But there were also external reasons. The one was the curse of Gandhari, because she cursed Krishna that because you were the reason of my children's death, your dynasty will also die by killing each Kita other. išorinė priežastis, kad mama Gandhari, jinai prakeikė Krishną dėl to, kad jo Kurukšetros mūšyje žuvo visi jos vaikai. And of course also the sadhus had cursed. Taip pat sadų prakeikė. Krishna wanted to demonstrate in this pastime that doesn't matter even if they were children of Krishna, but if they commit Vaishnava offense, there is no forgiveness. Krishna norėjo parodyti, kad nesvarbu, šio žaidimo nesvarbu, ar tie vaikai yra Krishnos vaikai ar ne, bet jeigu tu atlieki Vaishnava paradką, tai tu turi nešti, kaip tu turi būti nubaustas. The Lithuanian translation is longer than English. It's a nice language. So in this way Krishna had demonstrated this pastime, and when we study Srimad Bhagavatam, from every pastime we need to learn something. Ir studijuojant Srimad Bhagavatam, mes turime pasimokyti iš kiekvieno Krishnos žaidimo. And the fundamental primary learning from this pastime is not to commit Vaishnava aparadha. Ir esminė pamoka iš šios lilos, iš šio žaidimo, kad mes neturime įžeisti Vaishnavų. So yeah, there are other details like this iron club. Once Ugrasena, he got to know about this. This is one example of how whimsically they acted. That is, without consulting Krishna, Ugrasena just told, now just grate or make pieces of this iron club and dissolve it in the ocean. Ir Ugrasena, nepasitaręs su Krishna, jis pasakė, paimkite geležinę kuoką, susmulkinkite, sutrupinkite ją ir tuos gabaliukus išpilkite į vandenyną. But when they did it, they left a small piece. Bet kai tai padarė, jiems vis dėlto liko mažas tos kuokos gabaliukas. Because just like you have experience with grating carrot, you can only that much you can grate. Then in the end there will be a piece which you cannot grate because it will cut your hand. Kai tarkuoji morką, visada lieka kažkoks mažas galiukas, kurio tu negali sutarkuoti. So similarly the Yadus, they thought this is insignificant piece and they threw it away. Ir Jadų pagalvojo, kad šis Vėzdo gabaliukas yra nereikšmingas ir jį tiesiog išmetė. But the hunter Jara, he found this piece and he thought it's a very nice tool to put in his arrow, and he made an arrow out of it and he took it with him. Who? Jara, I think. Jara. Ir Jara, medžiotojas Jara, jisai rado tą, reiškia, Vėzdo gabaliuką ir pasidarė iš jo strėlės antgalį. So that was the arrow with which Krishna, in the forest, that's a later pastime coming in the 30th chapter, you will read later, that was the arrow basically ended or was an instrument to Krishna's disappearance.
Ir ši strėlė tai buvo priežastis, dėl ko Krišna paliko šį pasaulį. So all these was planned by Krishna. Ir visa tai buvo suplanuota Krišnos. So understand that anything that happens, Krishna is the script writer. Anything that happens, Krishna is the script writer. Ir viskas, kas atsitinka, Krišna yra šio šventraščio rašytojas. Nothing happens without the will of Krishna. Niekas neatsitinka be Krišnos valios. Nothing happens without the sanction of Krishna. Ir niekas neatsitinka be Krišnos leidimo. Krishna is the cause of all causes. Ir Krišna yra visų priežasčių priežastis. And Vasudeva Maharaj knows this. Ir Vasudeva Maharajas apie tai žino. He was father of Krishna. Jis buvo Krišnos tėvas. He understood that all these that has happened, the cursing, though Krishna actually got to know, and he said, okay, it's okay, all of you just go to Prabhasha Kshetra, do some yajnas and it will be all right. Ir Krišna visą tai žinojus pasakė, eikite į Prabhasha Kshetra, atlikite jagės ir viskas bus gerai. But Vasudeva Maharaj did not think so. Bet Vasudeva Maharajas taip nemanė. He understood Krishna's heart. Jis suprato Krišnos širdį. So he became worried that now Krishna's pastimes are going to come to an end. Ir jis buvo sunerimęs, kad Krišnos žaidimai pasibaigs. And he was also worried that he took Krishna for granted. He has enjoyed with Krishna, he has played with Krishna, but he has not heard a lot of instructions from Krishna. Ir jis buvo sunerimęs, kad jisai priėmė Krišną toks, koks jis yra, ir su juo mėgavosi, žaidė, bet jis nepriėmė iš jo kažkokiu tai pamokymu. So he approached Narada Muni. Todėl jis atėjo pas Naradą Munį. And he asked him, please instruct me what is the means to liberation. Ir jis paprašė, prašau, papasakok man, kokios yra išsivadavimo priemonės. And that is how chapter 2 starts. Ir taip prasideda antras šios giesmės skyrius. And chapter 2 to 5 is basically the conversation between Narada Muni and Vasudeva. But we don't read it directly as Vasudeva and Narada Muni conversation, because the etiquette whenever a Vaishnava speaks is they don't speak whimsically, but they cite another Vaishnava's conversation with reference. Ir nuo 2 iki 5 skyriaus tai yra pokalbis tarp Narados ir Vasudevo, bet mes kaip ir neskaitome tą tiesioginį pokalbį, ir kaip Vaišnavai yra toks etiketas, kad kai Vaišnavai kalba, jie cituoja kito Vaišnavo pokalbį. So here the reference that Narada Muni is quoting is the conversation between Nimi Maharaj and the Navayogendras. Ir čia Narada Munis cituoja pokalbį tarp Nimi Maharadžo ir 9 jogendrų. So in one of the previous yugas, Nimi Maharaj was ruling the world. Ir praeitose jugose Nimi Maharadža valdė pasaulį. And the Navayogendras, they were son of Rishabhadev. O 9 jogendrai buvo viešpaties Rishabhadevo sūnus. In the 4th or 5th canto, there is description of Rishabhadev. Ir 5 giesmėje Bhagavatam yra aprašymas viešpaties Rishabhadevas. And he had 100 children. Jis turėjo 100 sūnų. Some became Kshatriyas, Kai kurie iš jų tapo kšatrijai, Vaishyas. Vaishijai. But there were 9 children who became Brahmana, or like elevated sadhus, and they were mystical sadhus who were traveling. They were pure devotees of the Lord. Ir iš jų 9 buvo Paramahamsos, tyri viešpaties atsidavę. And those 9 are the Navayogendras. Ir tie 9 ir yra tie 9 jogendros. And when they come and approached Nimi Maharaj, that was the etiquette those days. The kings don't act, they rule but as a representative of the Lord, and they get guidance from sadhus. Ir toks buvo etiketas, kad karaliai valdė kaip viešpaties atstovai ir gaudavo pamokymus iš sadų. Not like the Prabhupada used to call demon crazy of today. Demon? Democracy, but demon crazy. Ne, kaip Prabhupada cituodavo ne demokratiją, o... Democracy is demon crazy, but you don't need demokratija translation tai ne, tai kaip demonai yra išprotėję. But even that, I think in Eastern Europe, even that is not implemented properly.
Bet aš manau, kad rytų Europoje tai nėra gerai pritaikyta. And all these countries, Lithuania, Latvia, typically speaking, it is just for European politics, the politics between Europe and Russia, and it is just like a buffer zone. That's politics. Anyway, so the idea is anything you see around in this world has a hidden agenda of these leaders' self-enjoyment. Ir viskas, kas vyksta pasaulyje, tai yra mūsų lyderių paslėptas toksai juslinio pasitenkinimo. With all due respect, the leaders of today, be it Lithuania or India or US or whichever country you can imagine, they are almost insignificant or most insignificant compared to Nimi Maharaj. Ir visi lyderiai, kokios šalies be paimtum, jie yra labiausiai nereikšmingi dabar palyginus su Nimi Maharadžu. So Nimi Maharaj asks 9 questions and they are answered by 9 Navayogendras. Ir Nimi Maharadžas jisai užduoda 9 klausimus, kuriuos ir atsako 9 jogendrai. So they ask questions like first question is what is the ultimate good for all humanity? Ir pirmas klausimas yra, koks yra, reiškia, gėris visai žmonijai. What are the qualities of a devotee? Kokie yra atsidavusių savybės. Nature and activities of Maya. Kokios yra Majos, reiškia, prigimtis ir veikla. How to overcome Maya. Kaip įveikti Mają. The different features of Bhagavan. Įvairūs Bhagavano savybės. Bhagavan, Brahman, Paramatma and Bhagavan, the different features. Bhagavano, Brahmanos ir Paramatmos įvairios savybės. Then he asks about, question 6 is about Karma Yoga. Taip pat jisai klausimą apie karma jogą. And the question 7 is about the pastimes and incarnations of the Lord. Ir 7 klausimas, tai yra klausimas apie viešpaties inkarnacijas. And question 8 is the destination of the non-devotees, the people who don't follow. Ir 8 klausimas yra, ką pasiekia neatsidavę, kurie neseka viešpačiu. And question 9 is the specific colors and forms and names of different yoga avatars. Ir 9 klausimas yra specifinės formos, vardai ir spalvos įvairių yoga avatarų. And these 9 questions are answered by 9 Navayoga, one by one. Ir šios 9 klausimus atsako vienas po kito iš 9 jogendrų. So Nimi Maharaj was already a devotee of the Lord. Ir Nimi Maharadžas buvo jau viešpaties atsidavęs. But out of his humility, but also as a dharma, as of a king, to take advice, he asks these 9 questions for the welfare of his citizens. Ir dėl savo nuolankumo ir taip pat dharmos jisai klausė šiuos 9 klausimus, kad jo pavaldus gyventojai gautų naudą. The leaders of Vedic culture, they focused on how to bring people out of Maya. Ir vedinės kultūros lyderiai, vadovai, jie yra susirūpinę, kaip ištraukti žmonės iš Majos nasrų. But the leaders of today focus on how to make their citizens more into Maya. Bet dabartiniai lyderiai, jie susikoncentravę, kaip žmonės dar labiau panardinti, paskandinti Majoje. But if we are intelligent, we will take shelter of Srimad Bhagavatam. Jeigu mes būsime protingi, mes priimsime Srimad Bhagavatam prieglobstį. And we will still live in this world, but not of this world. Ir mes tada gyvensime šiame pasaulyje. So in this way, we have to read Srimad Bhagavatam every day, very seriously. Todėl mes turime labai rimtai kiekvieną dieną skaityti Srimad Bhagavatam. Prabhupada has translated these books with so much compassion to all of us. Ir Prabhupada turėjo tiek daug gailesčio mums, kad jisai išvertė šias visas knygas mums. And Prabhupada has said all that we need to know are there in his books. Ir Prabhupada sakė, kad visko, ką mums reikia žinoti, yra jog parašytose knygose. So, take this opportunity. I heard from Prabhu that this is like roughly you read 1 canto a year. So it takes 12 years to complete Srimad Bhagavatam if you just attend, be part of the morning program.
Ir aš minėjau, kad mes maždaug perskaitom vieną giesmę per metus, tai maždaug reikia 12 metų perskaityti visą Bhagavatam. So read Bhagavatam in association of Vaishnavas. Todėl aš siūlau jums skaityti Bhagavatam Vaishnavų bendrijoje. But just don't think Bhagavatam is just for the temple program and it's for the brahmacharis in the temple and I have got nothing to do with it. I'm a person in the congregation. Negalvokite, kad tai yra Bhagavatam skaitimas, tai yra skaitoma jinai tik tais šventykloje arba tai yra skirta tik brahmachariams, o aš kadangi esu, reiškia, bendruomenės narys ir su tuo visai esu nesusijęs. And Sunday feast is just enough for me. Ir man užtenka tik tai sekmadieninio feasto, ateiti į sekmadieninį feastą. No, Sunday feast is not enough. Bet sekmadieninės programos neužtenka. Sunday feast is for newcomers. O sekmadieninė programa yra skirta naujai atėjusiems žmonėms. They are guests of Prabhupada. Jie yra Prabhupados svečiai. And we serve them nicely on Sunday. Todėl mes maloniai juos aptarnaujame. We cannot be our own guests. Mes negalime būti savo pačių svečiai. We have more serious endeavors and responsibilities to do. Mes turime žymiai svarbesnių pareigų ir pastangų atlikti. Than just utilizing ISKCON's facility for our own enjoyment. Negu tiesiog naudoti ISKCON'o visokias siūlomas, kaip čia, facilities dalykus, kaip čia, priemonės savo pasimėgavimui. We need to be serious. Mes turime būti rimti. And study Prabhupada books every day. Ir studijuoti, skaityti Prabhupados knygas kiekvieną dieną. There is no other go. Nėra kito kelio. I want to ask a question to all of you. Do you think, or what do you think? Is bhakti automatic? Ir aš norėčiau jūsų visų paklausti, ar bhakti yra, reiškia, jinai kyla automatiškai? No, just chant, it's automatic. You come and it's automatically bhakti will develop. You think so? Ar jums atrodo, kad bhakti jinai tiesiog automatiškai taip pat išsivystys, išsiugdys, atsiras? It's a question. Tai yra klausimas. Yes, Prabhu. Pasakytų, jeigu jūs naudojat vaistą, sako, bet jeigu jūs nieko nežinot apie tą vaistą, nieko nesuprantat, tiesiog jį vartojate, sako, subėgs ir jisai duos kažkokį tam tikrą rezultatą. Prabhupada used to say that if you are using a drug or medicine and you don't know how it works, he will work anyway without your... But if you take the drug in the prescribed way. Bet jeigu tu naudosi vaistą, jeigu tau jis yra paskirtas gydytojo. After purchasing the medicine, if you keep the medicine at home. Jeigu tu įsigysi vaistą ir laikysi jį tiesiog namuose. No, the drug will not work automatically. Ir tada tas vaistas jisai automatiškai nesuveiks. Bhakti is not automatic. Bhakti nepasireiškia automatiškai. Sense pleasure is automatic. Bet juslinis pasitenkinimas jisai yra automatiškas. You don't have to put extra efforts for sense pleasure. Jums nereikia dėti papildomų pastangų, kad jusliškai tenkintis. We all will get our quota of sense pleasure automatically. Ir mes savo kvotą visi gausime, kiek mums priklauso jusliškai pasitenkinti. Without any efforts. Be jokių pastangų. Shastras say that we cannot increase or decrease an iota of sense pleasure with our own endeavors. Šastras sako, kad mes negalime nei padidinti, nei sumažinti, netrupučio, nelašelio savo juslinio pasitenkinimo. But bhakti, we have to put efforts. Bet norint įgyti bhakti, mes turime dėti pastangas. Bhakti is intentional. Ir bhakti, jinai turi savo tokią prasmę. It's personal. Ir asmeniška. It's your personal relationship with Krishna. Tai yra jūsų asmeniniai santykiai su Krishna. And nobody will drive your car or flight. Nieks jūsų, reiškia, nenuvairuos jūsų mašinos arba nenuskraidins jūsų. If you think your guru will drive your flight, jeigu jūs manote, kad guru, reiškia, nuskraidins jūs, but sorry, I have a bad news for you. Guru will not drive your flight. Bet aš turiu blogas jums naujienas, guru nenuskraidins jūsų. Because guru is busy driving his own flight.
because guru yra užsiėmęs savo skrydžių. But the guru will teach you how to fly. Bet guru jūs pamokys, kaip skristi. But it's up to you to fly. Bet priklausomai nuo jūsų, ar jūs skrisite ar ne. So, bhakti is a serious business. Todėl bhakti tai yra rimtas dalykas. It's not automatic. Ji nekyla automatiškai. But the mercy is very conducive, and being in association of Vaishnavas, just like iron in contact with fire can look like fire, we might also develop some spontaneity or devotion because Prabhupada is a pure devotee of the Lord. Can you a little bit split this Yes. sentences? Because iron, when it contact in fire, Kai geležis įdedama į ugnį, iron will start behaving like fire. ir tada geležis įkaitusi jį elgsis kaip ugnis. But it's not fire still. Bet tai nėra ugnis. So what we should do? Kągi mums daryti? We should be in contact with fire. Mes turime būti sąlytyje su ugnimi. So how do we be in contact with fire? Kaip mes tai galime padaryti? Through Prabhupada books, Per Šilos Prabhupados knygas, through Vaishnava association, per Vaišnavų bendravimą, through holy name. per šventą vardą. But there is a risk, Bet yra pavojus. because in contact with Vaishnavas, we also commit Vaishnava aparadha. Nes bendraudami, kontaktuodami su Vaišnavais mes galime padaryti jiems įžeidimus. So there are two things we need to, so what I meant, bhakti is not automatic. There are two things we have to intentionally work on. Ir ką aš turėjau omeny, kad bhakti nekyla automatiškai, yra du dalykai, kur mes tikslingai turime dirbti. Especially the two asuras that Balaram killed. Ypatingai du demonus, kurios nužudė viešpats Balaramą. Dhenukasura and Pralambasura. Dhenukasura ir Pralambasura. Gross sex desire and subtle sex desire. Ir tai yra grubus ir subtilus sekso troškimas. And that is the context of this verse. Ir tai yra šio teksto yra prasmė. So after that introduction, so now I'll speak a little bit about this verse. Ir po tokio trumpo įvado aš dabar truputėlį pakalbėsiu būtent apie šį tekstą. So this verse says, some men practice severe penances to cross beyond our influence, which is like an immeasurable ocean with endless waves of hunger, thirst, heat, cold, and other conditions brought about by the passing of time, such as the sensuous wind and the urges of the tongue and sex organs. Nevertheless, although crossing this ocean of sense gratification through severe penances, such persons foolishly drown in a cow's hoof print when conquered by useless anger. Thus they exhaust the benefit of their difficult austerities in vain. Taigi šis tekstas sako, dar kad paskaitysim vertimą, kai kurie žmonės griežtai tramdo kūną ir įstengia pasipriešinti mūsų įtakai, kuri yra tarsi beribis vandenynas su nepaliaujamai besiritančiomis alkio, troškulio, karščio šalčio bangomis, taip pat kitais laiko sukeltais reiškiniais, tokiais kaip jausmų audros ir liežuvio bei lyties organų alkis. Tačiau net vargais negalais įveikia juslinių malonumų vandenyną, jie kvailai prigeria veršelio pėdsakę telkšančioje balutėje, kai juos užvaldo beprasmis pyktis. Taip jie vėjais paleidžia visus griežtų asketizmų pelnytus laimėjimus. So this question, this particular pastime, now what is being narrated, is about the Leela of Naranarayana Rishi. Ir šis būtent žaidimas, kuris yra aprašytas, tai yra apie, reiškia, Naranarayana Rishi. So this one is being answered as an answer to the seventh question, which is the pastimes and incarnations of the Lord. Ir šis klausimas buvo 7 užduotas klausimas apie viešpaties inkarnacijas ir jis dabar yra atsakomas. And Drumila Rishi, one of the Navayogendra, is answering this question. Ir Drumila Ryšis tai yra vienas iš Navayogendrų, kuris dabar atsako šitą klausimą. And he is describing the different Leela avatars, but one in specific is discussing in detail is Naranarayana Rishi Ir pastime. jis trumpai aprašo kai kuriuos Leela avatarus, bet daugiau skiria savo dėmesį Naranarayana Ryšio inkarnaciją prašyti. So yesterday we saw the Prabhu was describing how, Indra, who was
envious of Naranarayana Rishi's penance at Badrika Ashrama, sent demigods and different women and apsaras to disturb the penance. Ir kadangi Indra pavydėjo Narayana ryšiui, jo asketiškumui, ir jisai nusiuntė įvairias apsaras ir kitus pusdievius, kad sutrukdyti jo tai askezijai. But of course the Lord was not disturbed, and you know all those pastimes in detail. I'm not going into it. But the idea is demigods apologize in shame, and they start offering these prayers to Naranarayana Rishi. Ir rezultate pusdieviai atsiprašė, gėdydamiesi savo poelgio, ir išsakė Narayana Rishi maldas. So they say that people of this world, they are easily in the control of demigods through the immeasurable ocean of endless waves. The translation we read: hunger, thirst, heat, cold, and other conditions brought about with time. Sensuous wind, nice romantic location, Europe is known for that, and sex organs and tongue. So with these, these are enough instruments for demigods to keep us in their control. Ir kaipgi mus pusdieviai kontroliuoja, jie gali mus paveikti per, kaip čia rašo komentaras, tai yra tekstų vertimas, besiritančiomis alkio, troškulio, karščio, šalčio bangomis, taip pat tokiais laiko sukeltais reiškiniais kaip jausmų audros ir liežuvių bei lyties organų alkis. Just like bhakti is not automatic, the fall down from bhakti is also not automatic. Kaip ir bhakti nekyla, nepasireiškia automatiškai, taip ir mūsų nuopolis nėra automatiškas. It's very well contemplated and planned. Viskas gerai sumedituota tai ir suplanuota. Because Krishna does not do anything which is not our desire. Krishna nieko nedaro tokio, ko mes nenorėtumėm. If we desire to go to Krishna, Krishna will facilitate that. Jeigu mes trokštame, norime sugrįžti pas Krishną, Krishna sudarys mums visas sąlygas tai padaryti. But if we desire something else, Krishna will facilitate that. Jeigu mes kažko kito norėsime, tai Krishna tam irgi duos leidimą. A lot of respectful devotees have fallen down. Labai daug pagarbių atsidavusių nupuolė. There are enough examples. Yra pakankamai aprašytų pavyzdžių. But if these devotees are contacted, and some devotees have spoken to them, people who are now preparing for sannyas, they have spoken to these devotees in the past who have fallen down from their ashram. They have talked to them. Ir jie kalbėjo su tais atsidavusiais. And tie, kurie siekia sanjaso statuso, jie kalbasi su tais atsidavusiais, kurie patyrė nuopolį. And when these sannyasis of the past, when they revealed the truth, it's clear that these are premeditated and well planned for decades. Ir tie sanjasiai, kurie, pavyzdžiui, nupuolė, po pokalbiai su jais, aišku, kad tas nuopolis jis buvo, reiškia, tiesiog suplanuotas prieš kelis dešimtmečius, nes į tai buvo medituota. These are examples that we need to be extremely careful. Ir tai yra pavyzdžiai mums parodantis, kad mes turime būti ypatingai atsargus. If the bhakti was automatic, jeigu bhakti kiltų automatiškai, these devotees should have returned to Krishna in the same body. Ir šie atsidavę turėjo sugrįžti pas Krishną tame pačiame kūne. But why would they fall down? Bet kodėlgi jie tada nupuolė? Because it's premeditated. Nes į tai buvo iš anksto, nes todėl, kad į tai buvo iš anksto medituojama. And when we discuss this, we should not find faults with the devotee. Ir kai mes apie tai diskutuojame, mes neturėtume ieškoti kažkokių trūkumų atsidavusiuose ar pykti su jais. Because everybody is struggling. Nes visi kovoja. But we have to learn. Mes turime išmokti. So one example is pasimokyti. So I don't want to take names, but this sannyasi, he said that during Prabhupada times, or after just Prabhupada left,
Ir aš nenoriu minėti vardų, bet vienas seniesis sakė, kad Prabhupados laikais, ar net kai Prabhupada ką tik paliko šį pasaulį, wherever he used to go, kuris bevažiuotų, there were hundreds and hundreds of people paying obeisances to him. buvo šimtai žmonių, kurie jam išreiškė pagarbą ir nusilenkdavo. And he said he derived pleasure. Ir jis sakė, kad jis patirdavo tokį malonumą. And there was another sannyasi in the 80s. He was a sannyasi for 25 years, 30 years maybe. But then he had one thing that he did not address. He was attracted whenever he saw women. Ir dar buvo vienas sanjasis 80 metais, kuris išbuvo sanjaso ašrame apie 30 metų. Jisai jautė malonumą kontaktuodamas su moterim. But he did not dovetail those desires. Bet jisai nepasidavė tiems troškimams. Because attracting to opposite sex is okay. Because Prabhupada said, as long as we have this material body, there will be attraction. Ir jausti potraukį priešingai lyčiai yra normalu. Ir Prabhupada sakė, kad kol mes turime materialų kūną, tas potraukis jisai bus. But he enjoyed those attraction in the heart. Bet jisai mėgavosi to potraukiu savo širdyje. So ultimately he fell down. Todėl rezultate galų gale jisai nupuolė. So in this verse we see how the demigods facilitate the desire. So they don't have anything enmity against us. They are just instruments in the hand of Krishna to facilitate our desires. Ir pusdieviai nejaučia priešiškumo mums, jie yra tiesiog Krišnos, reiškia, jie yra įrankiai Krišnos rankose ir sudaro visas sąlygas, kad patenkinti mūsų tuos troškimus. So we should be very, very careful about these two things, the Dhenukasura and Pralambasura. Ir mes turime būti labai atsargus, kas liečia tos du demonus, Dhenukasura ir Pralambasura. The two example of devotees I gave, I'm just taking example of another devotees because all these desires exist in us also. Ir aš duodu šių atsidavusių pavyzdžius, nes visi tie troškimai, jie glūdi mūsų viduje. And Krishna will not kill these two demons. Ir Krishna jisai nenužudys šių dviejų demonų. We have to kill it through help of Guru. Mes turime juos nužudyti su guru pagalba. These two are the demons that Balaram killed. Ir šios du demonus nužudė viešpats Balaramą. And Bhaktivinoda Thakur says Dhenukasur is the gross sex desire. Ir Bhaktivinoda Thakura sako, kad Dhenukasura atstovauja reiškia grubų seksualinį troškimą. And I think you all know about it. I don't have to talk much about it. Ir aš manau, jūs pakankamai apie tai girdėjote ir aš apie tai daug nešnekėsiu. The Western civilization is full of advertisements for gross sex desire. Ir vakarų civilizacija, jinai pilna tų visų reklamų, kurios skirtos, reiškia, sukelti mums tą seksualinį troškimą. But we have to withdraw. Bet mes turim tai atmesti. The other one is even more dangerous, Pralambasura. Pralambasura dar yra mums pavojingesnis. It's the subtle sex desire. Jisai atstovauja, reprezentuoja tokį subtilų lytinį troškimą. And what is subtle sex desire? Ir kas yra subtilus lytinis troškimas? Is the desire for puja, labh and pratishta. Means worship, profit and adoration. Kai mes norime naudos kažkokios, tai garbinimo ir jo, adoration. Basically worshipping. Whatever we do, we are looking for profit. We are looking for worship. Jeigu mes ieškome kažkokios naudos, tai mes taip pat tikimės, kad mus, reiškia, garbins. We all just want to say, after we do a service, we are looking for somebody who comes and says, "Oh Prabhu, what a nice service." Kai mes atliekame kažkokią tarnystę, mes tiesiog ieškome kito atsidavusio, kuris pasakys, "O Prabhu, kaip tu nuostabiai patarnavai, atlikai tarnystę." It's difficult to overcome. Tai sunku įveikti. But we need to be aware of it. Bet mes turim būti sąmoningi ir tai turėti omeny. And as soon as we see it, we should think, this is not good. Kai mes tai pastebime savyje, mes turime pagalvoti, kad tai nėra gerai. So bhakti is not automatic. We need to introspect.
Bhakti nekyla automatiškai, mes turime viduje medituoti į tai ir apgalvoti tai. We need to have intense desire to return to Krishna. Mes turime turėti tokį labai stiprų troškimą sugrįžti pas Krišną. We need to focus on the higher taste. Mes turime susikoncentruoti, susitelkti į aukštesnį skonį. Yamunacharya says that he is enjoying new humor or new rasas with Krishna in his service to Krishna, that it is so relishable, and as soon as he thinks of these two sex desires, he just feels like spitting at that thought. Yamunacharya sako, kad jis taip mėgausis tom rasom skoniais su Krišna, bet kai jis tik tai pagalvoja apie lytinį troškimą, jisai tiesiog nori nusispjauti į tai. So we need to be careful and follow in the footsteps of acharyas. Mes turime būti atsargus ir sekti acharyų pėdomis. And we need to also consciously address these devils in the closet. Ir sąmoningai mes turime tos demonus nuleisti į klozetą. We cannot brush it beneath a carpet. Mes negalime jų sušluoti po kilimu. And think that the dirt will be gone away. Ir pagalvoti, kad purvo jau nebėra. No, they will not be gone away. Jie taip nepradings paprastai. We need to reveal our heart to more elevated Vaishnavas. Mes turime atverti savo širdį labiau pažengusiems Vaishnavams. We need to get guidance from Vaishnavas. Mes turime, reiškia, būti prižiūrimi vyresnių Vaishnavų. And for that we need to be with Vaishnavas. Todėl mes turime būti su Vaishnavais. But the danger that majority of us commit is we withdraw ourselves away from Vaishnavas. Bet dauguma iš mūsų mes tiesiog atitoliname save nuo bendravimo su Vaishnavais. So here in Lithuania you have very beautiful temples. Ir čia Lietuvoje jūs turite nuostabias šventiklas. Kaunas is very beautiful temple. Ir Kauno šventikla yra labai graži ir nuostabi. Nitai Gaurachandra are very merciful. Ir Nitai Gaurachandros dievybės yra labai maloningos. But even more merciful are their devotees. Bet dar maloningesni yra jų atsidavę. So I humbly beg. Todėl aš nuolankiai meldžiu. All the congregation here. Visa, reiškia, bendruomenė čia. Come to the temple regularly. Ateiti, aplankyti šventiklą pastoviai. Not just on festival days. Ne tik tais per festivalio švenčių dienas. Don't be satisfied with Zoom associations. Ir nepasitenkinkite tik tais Zoomo bendravimo per Zoom programą. Do not become sectarian in your selection of Vaishnavas. Ir nebūkite sektantiški pasirenkant Vaishnavo bendriją. Vaishnava association is personal. Vaishnavų bendravimas yra asmeniškas. Do not find faults. Ir neieškokite juose trūkumų ir nesipykite su jais. Prabhupada said that whoever expects utopian out of ISKCON is wrong. Ir Prabhupada sakydavo, kas tikisi utopijos iš ISKCONo, jis klysta. Prabhupada even gave that example of ISKCON is like a beautiful girl. Ir Prabhupada buvo pateikęs pavyzdį, kad ISKCONas kaip graži mergina. It's very beautiful. Ji yra labai graži. But the beautiful girl also passes stool and urine. Bet labai graži mergina taip pat šlapinasi ir tuštinasi. But let us not be these houseflies. Bet nebūkime tomis musėmis. Who are only attracted to garbage, stool and urine. Kurios tik tais žavisi išmatomis, šlapimu ir šiukšlėmis. Let us be honeybees. Būkime bitėmis, kurios ieško medaus. Who can find even one drop of honey or nectar from the wildest of flowers. Kurie gali rasti net vieną lašą medaus arba nektaro tose net ir labiausiai laukinėse gėlėse. Do not expect perfection in others. Nesitikėkite tobulumo kituose. There will be imperfections. Visada bus netobulumų. Individually you strive to become perfect yourself.
Aišku, jūs individualiai siekite tobulumo, but do not expect other person to be perfect. bet nesitikėkite, kad kitas žmogus irgi turi būti tobulas. ISKCON is like a Reformation hospital. Ir ISKCONas tai yra kaip tokia transformuojanti ligoninė. We are all sick. Mes visi sergame. And only a fool will go to a hospital and they say, oh, this person is vomiting, this person is having blood, this person is suffering, this person is sick. Ir tik kvailys ateis į ligoninę sakydamas, šitas vemia, šitam kraujas bėga, šitas serga. But an intelligent person will know hospital means there will be sick people. Bet protingas žmogus reiškia, kad jisai žino, kad ligoninėje turi būti ligonių. Take shelter of the right doctors. Priimkite prieglobstį prie tikrų gydytojų. And in order to know the right doctors, you need to read Prabhupada books. O kad, reiškia, surasti tuos tikrus gydytojus, jūs turite skaityti Šilos Prabhupados knygas. Because everything you need to know is there in Prabhupada books. Nes viskas, ko jums reikia žinoti, yra prie Prabhupados knygose. In order to buy gold, you need to know the qualities of gold. Kad nusipirkti tikrą auksą, jūs turite žinoti aukso savybės. Don't say that you got cheated because but I paid a price, there was no gold, but you didn't know what gold was. Nesakykit, kad jūs apgavo, nes jūs sumokėjot ne tą kainą už auksą, nes jūs iš tiesų nežinojote, kas yra tas auksas. So never blame anyone. Niekados nekaltinkite kitų. Do not find faults with anyone. Neieškokit kitose trūkumų. Respect all Vaishnavas. Gerbkite visus Vaišnavus. Vaishnavas are the only hope. Ir nes Vaišnavai yra vienintelė viltis. As long as we are finding fault in another Vaishnava, we have no entrance to Vaikuntha or Goloka Vrindavan. Kol mes ieškome kitose Vaišnavose trūkumų, mums įėjimas į Vaikuntą arba Goloka Vrindavaną yra uždarytas. And in order to cure the diseases of sex organs or diseases of pleasures and diseases of all these things, we have to be in association of Vaishnavas. Ir kad išgydyti tas ligas ar seksualinių lyties organų ar kitas, mes turime būti Vaišnavo bendrijoje. So, in summary, two things we have to work on. One is we have to overcome the anarthas of heart. So that has to be worked by ourselves. So it's not automatic. Ir apibendrinam galime išskirti du dalykus, kad mes turime dirbti su savo širdies anartkomis. And in order to overcome, we need Vaishnavas. Kad jas įveikti, mums reikalingi Vaišnavai. And there we should not commit offense. Todėl mes neturime daryti jiems įžeidimų. Then it becomes a never-ending loop of sin and offense, sin and offense, sin and offense, sin and offense. Ir nes tai gaunasi kaip toksai uždaras ratas, mes darome nuodėmę ir darome įžeidimą ir taip toliau. You can just take a statistics of devotees in Lithuania. Paimkite Lietuvos atsidavusių statistiką. In Kaunas, Kauno mieste. how many people have come to ISKCON, started practice, and how many people have left? Kiek atėjo į ISKCONą praktikuoti ir kiek iš jų paliko ISKCONą. Less than 99% of service in ISKCON is done by 1% of devotees, and remaining 1% of service is done by 99% of devotees. 99%. So basically, the proportion of service done by 1% of devotees is the 99% of services. Ir 1% atsidavusių daro 99% visų tarnysčių. So try to respect that 1%. Todėl gerbkite tą nors 1%. Do not expect utopian perfect situation in ISKCON. Ir nesitikėkite kažkokios utopinės tobulos situacijos ISKCONe. Instead, find good qualities in them. Ir tiesiog ieškokite tuose atsidavusiuose gerų savybių. Because then we will end up being one of those who just came to ISKCON, nice place, nice temple, nice feast, nice people, but your heart will not be attracted to follow. Todėl mes galime tapti vienu iš tų ISKCONo narių, kurie žavisi kaip ir gražiai žmonėm, skanių feistų,
bet jų širdis nebus patraukta bhakti. Once Tamal Krishna Maharaj approached Prabhupada and he said, Prabhupada, this devotee, one person, he is now on your behalf, he has started collecting funds, but he is deviating. He is not following your instructions. Ir vieną kartą pas Tamal Krishna Maharadžas atėjo pas Prabhupadą ir sako, vat, vienas atsidavęs jūsų vardu renka paukojimus, bet jisai neseka, jisai. But so Prabhupada, you have to give a letter saying that you are rejecting this person from ISKCON. Ir tas atsidavęs sakė, Prabhupada, jūs turite parašyti laišką, kad jūs atsisakote šio atsidavusio ISKCON'e. Prabhupada looked at the eyes of Tamal Krishna Maharaj. Ir Prabhupada pasižiūrėjo į Tamal Krishna Maharadžo akis. And Prabhupada said, once I have given mercy, I cannot withdraw. Jis pasakė, vieną kartą, kai aš suteikiau malonę, aš negaliu jos atsiimti atgal. Few months passed. Ir po kelių mėnesių. And that person was becoming more famous and he was collecting more funds and he was on his own. Ir po kelių mėnesių šitas atsidavęs buvo dar labiau žinomas ir dar daugiau rinkdavo tų aukų. And Tamal Krishna Maharaj came back to Prabhupada and he said, Prabhupada, you have to give this letter. That's how Tamal Krishna Maharaj speaks to Prabhupada. Prabhupada, you have to give the letter. Ir Tamal Krishna Maharadžas priėjo prie Prabhupados ir pasakė, Prabhupada, jūs turite duoti tą laišką. And Prabhupada saw at him again. Ir Prabhupada vėl jį pasižiūrėjo. He said, Nityananda Prabhu never withdraws mercy. How can I withdraw? Nityananda Prabhu niekados neatsiima malonės, kaip aš galiu ją atsiimti. So this is the heart of Vaishnavas. Ir tai yra Vaišnavų širdis. So there is enough mercy. Let's do not think for a minute that there is no mercy from the Krishna or Vaishnavas. Ir malonės yra pakankama, negalvokite, kad nėra malonės iš Krishnos ar Vaišnavų. Same another example of Vishnujan Maharaj, he approached Prabhupada and he said, Prabhupada, I am so pleased or I am so happy and I am nourished in your association. Ir vieną kartą Višnudžana Maharadžas atėjo pas Prabhupadą ir sako, kad aš toks esu patenkintas ir pamalonintas ir pamaitintas jūsų bendravimu. You are so merciful to me. Tu toks esi maloningas man. But Prabhupada replied, I am merciful to everyone. Bet Prabhupada atsakė, aš esu maloningas visiems. But you have a heart to receive it. Bet tu turi širdį, kuri gali priimti tą malonę. So the transmitter is working perfectly. Todėl tas, kas perduoda tą malonę, jis atlieka tai tobulai. But the receiver is not good. Bet tas, kuris priima, jis yra nekvalifikuotas. So then there are no good radio signals. Todėl the transmitter and the receiver. Nėra tinkamų bangų tarp priėmėjo ir gavėjo. Yeah, so davėjo. if there is any fault, chant and be happy, but we are not happy, is because not of the Mahamantra, not due to the Vaishnavas, not due to your spiritual master, not due to others, it's because of me. Ir jeigu mes kartuojame šventą vardą ir mes nesame laimingi, tai yra ne dėl Mahamantros ar Vaišnavo, tai yra tiesiog dėl mano kažkokių tai trūkumų. If we tune the receiver properly, jeigu mes teisingai nustatysime radio bangas and work on our intentions and desires, ir dirbsime su savo troškimais ir savo ketinimais kažkokiais, and serve the Vaishnavas, ir tarnausime Vaišnavams, we will also become perfect receivers. mes tada būsime irgi tobulai kvalifikuoti priėmėjai Then bangų. we can cross this material world just like water in a calf's footprint. Ir tada mes galėsime perplaukti per šį materialų pasaulį kaip per balutę veršelio pėdoje. But if we are not careful, Bet jeigu jūs esate neatsargus, that calf's footprint water is sufficient to finish off all the austerities we have done for so many lifetimes, and we will drown in that. tada to vandens, kuris yra veršelio pėdsake, bus pakankamai, kad mes galėtume jame paskęsti.
So that's what this verse says. Ir apie tai kalba šis posmas. I will read the translation and let's finish it there. Some men practice severe penances to cross beyond our influence, which is like an immeasurable ocean with endless waves of hunger, thirst, heat, cold, and other conditions brought about by the passing of time, such as the sensuous wind and the urges of the tongue and sex organs. Nevertheless, although crossing this ocean of sense gratification through severe penances, such persons foolishly drown in a cow's hoof print when conquered by useless anger. Thus, they exhaust the benefits of all their difficult austerities in vain. Dar kartą paskaitysime teksto vertimą ir pabaigsime. Kai kurie žmonės griežtai tramdo kūną ir įstengia pasipriešinti mūsų įtakai, kuri yra tarsi beribis vandenynas su nepaliaujamai besiritančiomis alkio, troškulio, karščio, šalčio bangomis, taip pat kitais laiko sukeltais reiškiniais, tokiais kaip jausmų audros ir liežuvio bei lyties organų alkis. Tačiau net vargais negalais įveikia juslinių malonumų vandenyną, jie kvailai prigeria viršelio pėdsakę telkšančioje balutėje, kai juos užvaldo beprasmis pyktis. Taip jie vėjais paleidžia visus griežtų asketizmų pelnytus laimėjimus. And I know now you're hungry. Ar jūs alkani? And you can cross over hunger by eating prasadam. Ir jūs galite perplaukti tą alkį vartodami prasadą. Thank you very much. Ačiū jums visiems. Grantraj Srimad Bhagavatam ki Jai. Srila Prabhupada ki jai. Tamal Govinda prabhu ki Jai. Hare Krishna. Any reflections or comments? Ar yra kažkokių pastebėjimų ar komentarų? Is it true that he says that 9 Yogendras are the sons of Lord Rishabhadev, but he says that Maharaja Nimi is a son of Rishabhadev also, no? Keno? Could be Prabhu. In this Rishabhadevo sūnus yra Nimi. Lord Rishabhadeva's son is Nimi? that I don't know, Prabhu, because in this chapter, it's not there in the verse. Could be. Could be. He says that it's been described in the previous chapters. Could be. I Galėtų don't- būti, aš nežinau. Could be because some sons of Rishabdev became Kshatriyas, Ne. so they could be. It could be Nimi could be the son, and some sons became traveling devotees. So it's He should be such humble that he could take instructions from his grandsons. Nice. Thank you, Prabhu. Thank you. Much. Yes. Hare Krishna, Krishna, Prabhu. Hare Krishna. Thank you for your lecture. Thank you, Prabhu. I just became curious how, according to Shloka, how those elevated personalities, if they crossed this sense gratifications like tongue, belly, genitals, where from did the anger arise in them? I remember just like in Bhagavad Gita, Krishna gave analysis how lust comes, how anger comes, and just fought somehow. Yeah, anger is basically coming when our desires are not fulfilled. We see practical examples also. Anger just need not be in our individual likings and dislikings.
Ir piktis jisai kyla, kai mes turime tokių nepatenkintų troškimų. But it can also be what we see in grave offenses that devotees are committing today by going on to Facebook, venting out all these things, is because they expect utopian. Ir atsidavę daro tokius įžeidimus ir, pavyzdžiui, ten naršo Facebook'e ar dar kažkur tiesiog, kad jų, reiškia, jie tikisi kažkokių utopinių dalykų. Prabhupada says that this is coming out of their impersonalist attitude. Ir tai Prabhupada sako, ateina iš to, kad jų yra požiūris toks impersonalistiškas. Because impersonalists think that the Brahma Jyoti is all perfect and you don't need to experience anything. Ir impersonalistai mano, kad Brahmajyotis jis yra pats tobuliausias ir daugiau nėra ką patirti. But the personalists know that in personal dealings there will be difference of opinion. Ir kai tu turi asmeninius santykius su kažkuo, tu supranti, kad bus skirtingos nuomonės. There will be difference of likes and dislikes. Bus, reiškia, tie skirtumai tarp patinka, nepatinka. There can be mistakes. Gali būti klaidų. But we tolerate. Bet mes tai tiesiog pakenčiame. And understand that both of us are here for purification. Ir mes suprantame, kad abu tie dalykai yra skirti mūsų apsivalymui. But when we fail to understand that, anger comes. Bet kai mes to nesuprantame, tai taip ir atsitinka. And that is coming from a very perverted Western way of living, where, if a wife is not working, change her. If she is not working, change her. And the statistics is that the first divorce is like 60-70% possible. Second divorce is 80% possible. The third divorce is 90% sure that person will divorce. And fourth, 100% sure they will divorce. Because they don't know to tolerate each other. Ir visi tie, reiškia, vakarų pasaulyje mes gyvenam tokį ištvirkusį gyvenimą ir tos visos skyrybos, pavyzdžiui, jeigu mes susitokiam pirmą kartą, tai skyrybų procentas yra 60-70%, jeigu antrą kartą 80%, jeigu trečią kartą 90%, jeigu ketvirtą kartą net 100% yra skyrybų procentas. But my observation is that we devotees do the same mistake. We bring our previous life habits into devotional life, and once we are not happy, we change. Either many devotees keep on getting remarried for 100 times, and then they want to change their spiritual masters because they are not happy. But they don't work on how I become perfect disciple or perfect husband or perfect wife or perfect mother. How can I play the role correctly? Iš tiesų mes turėtumėm dirbti su savim, kaip aš turiu teisingai elgtis, o ne taip, kad man kažkas nepatinka ir aš, pavyzdžiui, metu žmoną ar tenais atsisakau dvasinio mokytojo, nes aš nejaučiu kažkokios laimės. And to last answer to your question, how elevated devotees overcome anger is through intense prayers and by self-introspection. Ir išaukštinti atsidavę įveikia pyktį per labai intensyvias maldas ir kai jie žvelgia į savo vidų. Prabhupada was once caught. Ir vieną kartą Prabhupada buvo pagautas. Caught by his disciples. Jo mokinių. Prabhupada was caught praying to Krishna, "Oh Krishna, please protect me from Maya." Ir vieną kartą Prabhupada meldėsi Krishnai, Krishna, prašau apsaugok mane nuo Majos, ir mokiniai tą išgirdo. And the disciples asked Prabhupada, we were following you. We thought you will never be affected by Maya. Ir Prabhupados mokiniai sako, Prabhupada, mesgi sekame jumis, mes galvojam, kad jūs niekados nebūsite paveiktas Majos. And Prabhupada said, now you know why. Ir Prabhupada atsakė, dabar jūs žinote kodėl. Because he was praying every day to Krishna. Nes jis kiekvieną dieną meldėsi Krishnai. So do not think that we will ever become elevated. Negalvokite, kad mes niekados nepasieksime to tokios išaukštintojo būsenos lygio. Without praying to Krishna every day. Jeigu mes to nepasieksime, jeigu mes kiekvieną dieną nesimelsime Krishnai. Prabhupada prayed to Krishna every day with specific prayers. Ir Prabhupada meldėsi Krishnai kiekvieną dieną su tokiom specifinėm maldom. And we need to have specific prayers, Prabhu. Mes turime irgi turėti tokias specifinės maldas, kurias mes galėtume išsakyti. And that is also my reason of emphasizing bhakti is not automatic. Dėl to tai yra viena iš priežasčių, dėl ko aš pabrėžiau, kad bhakti jinai automatiškai nekyla. We need to pray very intensely to Krishna. Gaur Nitai is so merciful
Mes turime taip intensyviai melstis Krishnai, nes Gauranitai gyvybės yra tokios maloningos. But Krishna does not intervene in our desires. Of course, he knows everything. This devotee has anger, this devotee has lust, this devotee is committing offenses. But why would he intervene unless this devotee reveals heart to Gaur Nitai? I think they understood. Ir Krishna jisai žino kiekvieno, reiškia, kas yra viduje, kad tas yra turi geismą, tas pyktį. So we need to open the dark chambers of our heart, open it, and there we need to let Nitai Gaurachandra to sit. Mes turime atverti savo, reiškia, širdies tą esančią tamsą ir leisti Nitai Gaurachandrai ten įeiti ir atsisėsti. Not just in the guest room of our heart. Ne kažkokia svečių namelį mūsų širdies. Then Nitai Gaurachandra will think there is nothing to clean here. Ir tada Nitai Gaurachandra pagalvos, kad čia nėra ką mums valyti. But we need to allow them to enter the darkest chambers of our heart. Ir mes turime leisti jiems įeiti į pačius tamsiausius savo širdies kampelius. And pray for purification. Ir melstis apsivalymui. And with their mercy we can overcome. Ir su jų malone mes galėsime tai pasiekti. Yes, Prabhu, that was my... Is that okay? Kada tai įvyks, kaip tai įvyks, tu tiesiog dėti pastangas iki to procesu, bet ta malonė ten iš viršaus, Krishna mus išvaduoja, mes savo pastangom neįsivaduojam, sakome, tai Krishna mus išvaduoja. Ir tas automatiškumas, tai ir nuo tavęs nepriklauso tas rezultatas. Kada tai įvyks, kaip tai įvyks. Automatic, he means that nothing is dependent on from ourselves. We should put endeavors, and Krishna, by his mercy, he can liberate us from our that the result is not dependent on ourselves. The only mercy comes from Krishna. Yes. And Krishna's mercy is unconditional. Ultimately, after doing all our efforts, then we still have our beggars. We cannot do anything without Krishna's mercy. Ir net jeigu mes dedam daug pastangų, vis tiek mes esame tie tokie elgetos meldžiantys Krishnos malonės, nes mes be Krishnos malonės nieko negalim padaryti. But we need to keep our transmitters as clean as possible so we can receive the mercy of Krishna. Bet mes turime transmitters. Or the receptors of the transmission. Mes turim tuos gaviklius malonės, reiškia, palaikyti kuo švaresnius, tyresnius, kad galėtumėm ją priimti. And that is what I meant by we should keep our side as much as possible, and then we cannot do anything. It's just only Krishna's mercy that can even push or bring us to Krishna. Ir tik tai Krishnos malonės dėka mes galime atgal sugrįžti pas Krishną. So that's what I said. Is it okay? Gerai. And of course, Vaishnavas are more merciful. So please forgive me in case I took the courage to speak to more senior devotees than me. But as I said, I was doing it as a service to Krishna and all of you, and for my own purification. So please pray that I don't deviate or develop any false pride. Ir prašau pasimelskite už manęs, kad mane išsiugdytų toks netikras pasididžiavimas ir aš nenuklyščiau, nenusukčiau nuo šio kelio. Ir labai prašau man atleisti, kad aš radau savyje ryžto ir jėgos pamokslauti ir kalbėti vyresniems vaišnavams. Thank you very much. Ačiū. Vancha kalpatarubhyascha kripasindubhyeva cha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Hare Krishna. Thank you, Prabhu. Srila Prabhupada ki jai. We will have prasadam. Sorry, it's 20 minutes late.